Sybet lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Sybet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Tai tadai tokias dvi skirtingas pusės, pergalė, pakankamai užtikrinta. Kokias tas pirmas mintis dabar ateina po šitos pergalės? Labai džiaugiamės antros pusės gynyba. Manau, buvo labai svarbu, nes manau, kad Žalgiris yra labiau gynybinio tipo komanda. Jie demonstruoja tą tokį, kaip sakoma, darbinį krepšinį, stengiasi, kovoja. O mes atvirkščiai norim pulti ir visiškai gintis nenorėjom, bet treneris tai akcentuoja realiai. Beveik visą mėnesį, kad turim gintis ir nuo rungtynių prieš Monaką, manau, kad supratom ir šiandien antroji pusė gynėmės labai gerai, tai manau, tik tai vienintelė priežastis, kodėl pavyko pasiekti pergalę. Paties irgi darausi 3 taškeliai, bet tas dėjimas Ūlė už klupai netik nepasiruošusi ir sugrūdai tai iš vienos rankos. Jo, iš tikrųjų gal šiek tiek keista, nes jis tiek turbūt geriau negu bet kas lietuviai žino, kaip mano žaidimą, kad lipo ant tų kamuolių, kad vis tiek puolime nesu labai daug kažkur išnaudojamas, tai reikia ieškotis pačiam, dirbti papildomai, tai ką žinau, Ūlė užmiršo turbūt kažką gimęs. Kalbant apie tavo paties vaidmenį šitoje komandai prie šito naujo trenerio, kaip tu pats jauties prieš trenerį, kokios dar naujus kelius tavo jūs atveria? Nes tokio rodiklį tai geriausia bei karjeroje, tiek ACB, tiek Eurolygui. Aš nežinau, aš visą laiką kartoju, kad reikia man tų minučių, tai čia, manau, nėra kas liep. Treneris suteikia minučių, pareiko jam įrodyti, kad galiu ir ketvirtoj, ir trečioj pozicijoje žaisti. Lygiai taip kaip ir šiandien rungtynės, neturėjau tų savo metimų, kaip sakoma, vienos rungtynėse daugiau pavyksta užpulti, kitose mažiau, bet stengiuosi lieka neužmiršti savo vaidmens, ko trūksta šitai komandai, manau, kad šita komanda turi daug žaidėjų talentingų polime ir dažnai, kaip sakoma, pamirštam tą jodą darbą, tai aš stengiuosi šitą dalelę pridėti nuo savęs ir manau, kad treneris tai mato ir viskas neblogai pakalbės. Paminėjai, kad labai daug yra žaidėjų polime, ar pačiam negaila, kad dar mažiau pačiam gal galimybė bus pasidaryti polime kažką? Nu ką padarysi, tai yra to talento, pradedant nuo Hovardo, baigiant nuo, nežinau, Kostelio, Giedraitis, nu kur pažiūrėsi, visi nori užpulti ir gal kartais net dėl to mums pritrūksta tos koncentracijos, nes visi nori mėsti ir nedaug kas nori gintis. Taip kad o kaip sakoma, turėjau gerų rungtynių, turėjau rungtynių kaip perniau taškų, tai čia normalu, Eurolygos sezonas labai ilgas ir bus visko. Mes irgi pats kalbam, kad Paskonė gali žaisti arba labai gerai, arba labai blogai. Kaip jis patys aiškinat komandai šitą bangavimą ir kur slypi tos priežastys? Tai manau, reikia pasižiūrėti ant popieriaus mūsų amžiaus vidurkį ir mūsų patirties stoką. Daug naujų žaidėjų, vėl naujas treneris, tai manau, kad įsivažiuosim ir turim išmokti geriau įvertinti rungtynę varžovą ir nedalim tokių taškų, kaip prieš Asvelį, prieš Panathinaikos, tikrai turim tokias rungtynės geriau sužaisti, ką pademonstravo Žalgiris ir ko mes nesugebėjom pademonstruoti. Turėjom keletą blogų rungtynių dabar, bet susikupėm ir namuose prieš tokią komandą kaip Žalgiris, kuris dabar ant bangos tikrai žaidėm neblogai. 5-4 dabar Baskonija, dar prisijungė, Henry įsibėgėja, Howardas irgi toks siautulys komandas. Kokias yra šitos komandos lubos kaip paties vertinimo ir kokias tas ambicijos yra Basko šiandien? Visi daug kalba apie tas ambicijas, o tų lubų, manau, nieks nežino, patys pamatysim, kiek norėsim, kiek darbo įdėsim. Sezonas labai ilgas su daug duobių ir svarbu neužstrikti ir eiti priekį, o čia tos lubos, tai kas gali žinot, gal finalinis ketvirtas, o gal paskutinė vieta Eurolygoje, taip kad turim sukandę dantis dirbti, mes esam jauna komanda. Sybet lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Sybet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.